iš pagrindinių miesto, gal net ne viena, o pagrindinė Vilniaus miesto transporto arterija. Jaučiat? Na, čia iš viso nesusipratimas. Visa šaligatvis užimtas automobilių ir dar su švyturėliais. Pažiūrėsim, kas čiagi įsikūrusi per įstaigą. Pasirodo vadovybės apsaugos departamentas prie Lietuvos Respublikos vidaus reikalų ministerijos. Na, gerbimui Kairiui teks priminti įstatymus. Vienas nelogiškas planavimo pavyzdys. Perėja, tačiau žmogus perėja, atsitrenkia į automobilį. Logo parkavimo pavyzdys. Pasirodo, net bankininkai neturi, ar gal tiksliau nenori mokėti už parkavimą, nes Gedimino prospekte esantis požeminis parkingas yra tikrai pustuštis, o mašinos statomos ant šaligatvio. Na, taip tikrai neturi būti ir mes čia tvarką įvesime. Čia jūsų mašina? Ačiū Dievui šį kartą ne. Ant šaligatvio. Gerą šaligatvio parkuojami automobiliai. Negerai. Lietuviško parkavimo ypatumas pastatyti mašiną taip, kad pėstieji turėtų vaikščioti aplinkui. Nors šalia taip pat yra vieta. Na, vairuotojų išradingumas. Parkuoti automobilius praktiškai vidury gatvės, kas yra nesaugu ir pažeidžiama eismo taisyklės. Na, beveik nebejoju, kad čia trys vairuotojai, vienas iš jų dar mokinys, papildys Vilniaus miesto biudžetą ir šiek tiek sumažins Vilniaus miesto skolas.